Labas, aš Mindaugas, mobili prekyba ekspertas ir šiandien pakalbėsime apie nesenai įvykusį didį renginį. Tai yra Apple naujų produktų pristatymą. Šio renginio metu buvo pristatyti atnaujinti tiek laikrodžių modeliai, tiek telefonų modeliai, tai mes eisim koja kojon pačiam renginiui ir viską aptarsim iš eilės. Buvo pristatyti 2 laikrodžiai, 9 serijos Apple laikrodis ir 2 kartos Ultra laikrodis. Tai pradėsim nuo 9 serijos Apple laikrodžio. Jis yra 8 serijos laikrodžio atnaujinimas ir jame, žinoma, yra daug greitesnis lustas. Tai yra S9 lustas, kuris įgalina naujas galimybės laikrodžiui. Viena iš tų galimybių tai yra Siri komandų apdorojimas pačiame laikrodyje. Nes anksčiau reikėdavo prisijungti prie interneto, komandos siunčiama į internetą, jį apdorojama ir atgal siunčiamas signalas, ką laikrodžiui daryti. Ir tai suteikia daug greitesnį Siri atsakymą ir daugiau visokių išskirtinių galimybių ir žinoma privatumą. Ir kita funkcija, kuri yra pagrindinė šitam lustui ir kuri yra naudojama abiejose laikrodžiuose, tai yra Double Tap funkcija, kai jūs galite valdyti savo laikrodžius 2 kartus patapšnoję pirštais vienas į kitą. Ir tas tapšnojimas atlieka kaip pagrindinio mygtuko paspaudimo. Tai įsivaizduokit, kaip klaviatūrai paspaustumėt tarpą ir galėtumėt paleisti YouTube video, paspaustumėt tarpą, galėtumėt atsiliepti, kai jums skambina kažkas. Tai šitas patapšnojimas atlieka lygiai tą patį. 2 kartus patapšnojat, galite atsiliepti. Kai jums skambina, 2 kartus patapšnojat, galite padėti, paleisti muziką, sustabdyti muziką ir visos kitos pagrindinio mygtuko komandos. Ir naujasis lustas, žinoma, įgalina daugiau visokių galimybių, apie kurias mes detaliai pakalbėsim, kai jau turėsiu pas save Apple laikrodį, galėsim viską smulkiai aptarti, nors atsiranda ir daug papildomų galimybių, daug papildomų visokių energiją eikvojančių funkcijų, bet Apple pažada, kad laikrodis jums išlaikys visą dieną. Ir paskutinis dalykas apie 9 serijos laikrodį, jo ekrano apšvieta gali būti 2000 nitų. Kalbant apie ekraną, galima pereiti prie mūsų 2 kartos Ultra laikrodžių. Tai kodėl kalbėti apie ekranus? Dėl to, kad Ultra perima visas savybės iš mūsų 9 kartos laikrodžio, turi ir tą Double Tap funkciją, Siri apdorojimą savo viduje, nes yra tas pats galingas S9 procesorius, bet ką jisai turi dar šviesesnio, tai yra ekranas. Jo ekrano ryškumas gali būti net iki 3000 nitų. Kad truputėlį geriau suprasti, tai dažniausiai išmanieji telefonai, kurie jau skaitomi kaip ir ryškus ryškiam apšvietime, tai yra 2000 nitų dažniausiai, o šitas laikrodis turi 3000 nitų. Ultra 2 kartos laikrodis turėtų išlaikyti 36 valandas, o jeigu jungsit žemo energijos suvartojimo režimą, tai net visas 72 valandas. Atėjo laikas lauktiesiam iPhone'am. Tai pakalbėkime apie iPhone 15 ir iPhone 15 Pro. Pradėkime nuo iPhone 15. Pats pagrindinis skirtumas, kuris jau bus tikrai iš karto matomas, tai yra jo dizainas. Skirtumas tas, kad praeitais metais ne Pro versija neturėjo dinaminės salelės, kurią programėlių kūrėjai gali suprogramuoti, kad jums parodytų tam tikrą informaciją. Jeigu, pavyzdžiui, užsakinėt maistą iš Volto, kad jums rodytų, kiek liko iki jūsų užsakymo pabaigimo. Ar, pavyzdžiui, varžybų rungtynių rezultatą. Labai šiaip patogus dalykas, nes nereikia atsidarinėti appso, nereikia žiūrėti notification'o, o viskas yra matoma čia ir dabar ekrane. Tai šitą dinaminę salelę perėmė ne Pro versija iPhone'o iš praeitų metų Pro versijos. Ir taip pat, ką dar perėmė, tai yra lustas. Tai šių metų paprasta iPhone'o versija yra tokia pat galinga kaip ir praeitų metų Pro versija. Atnaujintas iPhone'o ekranas, jis dabar yra Super Retina XDR ekranas ir žinoma telefonai atkeliauja 2 dydžių – 6,1 colio ir 6,7 colio. Pats iPhone'o save tituluoja kaip dažniausiai naudojama pasaulyje kamera, tai atnaujino ir dažniausiai naudojama objektyvą. Pagrindinė iPhone 15 kamera dabar yra 48 megapikselių. Tai yra didžiulis atnaujinimas palyginus su praeitų metų modeliu, nes praeitų metų modelis turėjo 12 megapikselių kamerą ir su 12 megapikselių buvo nuostabios nuotraukos, su 48 megapikselių kamera nuotraukos bus dar ryškesnės ir aiškesnės. Tai jeigu jūs norite išbandyti šią kamerą, būtinai nueikit į komentarus, ten viršuje yra prisegta nuoroda, kur galite palikti savo kontaktus ir kai tik iPhone'ai pasieks mus, mes iš karto susieksim su jumis ir pranešim, kad galite atvykti, jums yra rezervuotas telefonas, ateikit ir įsigykit savo naują telefoną per brūkšnelis nuostabią kamerą.
Žinoma, atsirado ir programinių atnaujinimų, bet mes liksim prie kameros programinių atnaujinimų, kuriuos įgalino mūsų naujieji objektyvai. Atsirado tokia galimybė, kad kai fotografuojat paprastu režimu, telefono vidinis dirbtinis intelektas užfiksuoja, kad jūs fotografuojat žmogų, ar šunį, ar dar katę, ar kitą gyvūną, ar dar kažką tokio labai aiškaus, konkretaus ir užfiksuoja visą informaciją, kad jūs tą nuotrauką vėliau galėtumėt padaryti portretinę. Esant poreikiui, jau nufotografuotą nuotrauką perfokusuoti iš vieno objekto į kitą. Ir pagrindinis dalykas, ko visi laukė, dėl ko visi spirgėjo, tai yra vienas iš pirmųjų modelių, kuris turės USB-C jungtį. Ir USB-C, aišku, vykdys ne tik pakrovimo funkciją, bet taip pat ir duomenų perdavimo funkciją ir galėsit prisijungti ausines, jeigu naudojat laidines ausines. Ir aišku, bus galimybė pakrauti atnaujintas AirPod ausines, kurios taip pat atkeliaus su USB-C jungtimi. Tai jeigu jos išsikrauna, prijungia telefoną, prijungia ausines ir jas gali šiek tiek pakrauti. Kadangi USB-C jungtis yra pritaikyta abiem modeliam, tai perinam prie iPhone 15 Pro modelių. Pagrindinis jo pats didžiausias atnaujinimas, nepaisant pakrovimo jungties, tai yra jo dizainas. Visiškai pasikeitė medžiagiškumas. Dabar iPhone'as Pro turės titaninį rėmą, kuris yra traktuojamas kaip vienas patvariausių metalų. Taip pat jis yra lengvesnis negu anksčiau naudotos medžiagos Pro telefonuose. Todėl šita Pro versija yra lengviausia iš anksčiau visų buvusių Pro versijų. Ir kitas dizaino pokytis, kuris yra labai mažas, bet iš tikrųjų žiauriai didelis, tai yra nutildymo mygtukas. Mes per visus iPhone amžius esame pripratę prie jungiklio, kurį pastumus galima telefoną nutildyti, kad mes jo nebegirdėtume. Ir šis iPhone'as yra tas iPhone'as, kuris viską pakeičia. Tai jungiklis tampa mygtuku, kurį galima programuoti, o kas jau sunerimo dėl nutildymo mygtuko likimo, kad jo nebebus, reikės kažkaip spaudyti ant ekrano, kad nutildytų telefoną, tai galiu jūs patikinti, tas funkcionalumas išlieka, tiesiog reikės paspausti ne vieną kartą, o paspausti ir truputėlį ilgiau palaikyti, kad užfiksuot jūsų nutildymo pasirinkimą. Naujajam Pro versijos iPhone yra naudojamas A17 Pro lustas, kuris yra galingesnis už praeitų metų modelių lustą. Čia iš tikrųjų nieko nestebina, nes kiekvienais metais, kadangi telefonas vis tobulėja, tai jis tampa greitesnis. iPhone Pro kamera taip pat yra 48 megapikselių. Visiems tiem, kurie yra filmavimo telefonų fanatikai, dabar naujasis iPhone'as gali filmuoti 4K 60 kadrų per sekundę ProRes. Ir paskutinis pats įdomiausias dalykas, kurį mes tikriausiai pritaikysim ateityje, kas susijęs su kameromis, tai kad naujasis iPhone 15 Pro gali užfiksuoti erdvinius video. Deja, jie yra neskirti žiūrėti per iPhone'us, bet jie yra skirti žiūrėti per naująjį Apple Vision įrenginį, kuriame galima pajausti tą erdvinį vaizdą užfiksuotą telefonu. Komentaruose parašykit, kokio atnaujinimo jūs labiausiai laukit ir kuris labiausiai jūs nustebino ar pradžiugino, o jeigu norit įsigyti iPhone'ą ir nepraleisti, kada jie pasirodys prekyboje, komentaruose yra prisegta nuoroda, kur galit palikti savo kontaktus ir mes su jumis susieksime tą pačią minutę, kai atsiras nauji įrenginiai. O ką dar domina įdomios technologijos, tai nepraleiskit Flip 5 ir Fold 5 apžvalgos, spauskit ant ekrano, pasižiūrėkit video. Su jumis buvo Mindaugas, mobili prekyba ekspertas.